Šiandien kalbinsime Kauno piliečius, kad sužinotume jų nuomonę apie pabėgėlius ir ekonominius imigrantus, kurie plūsta į Europos šalis. Ta prasme, ką aš žinau, iš tikrųjų, nelabai šiaip gal gerai bus mūsų ekonomikai, nes mes kaip ir savo, nes jau pasirūpim donanys ir taip toliau. Tai tipo, jiems skirta lėšų, bet kaip mes jis pasirūpinsim, jeigu mes savo nesugėjom pasirūpim nepasirinčiai žmonėm. Plus jie labai taip kaip ir dar savo nuomonę reiškia, maždaug, kad Lietuva nėra ekonomiškai stipri valstybė ir jie nenori čia. Taip. Ta prasme, tegul jie tiesiog šiandien tikrai nepasitikės mūsų ekonomikai. Aš tik prieš. Jūs prieš? Irgi prieš, o jūs kaip? Aš jūs? Jo. Nu, aš tai tikrai nesu prieš. Aha. Ir aš už tai, kad, sakykim, jie integruotųsi čia. Tik tai, kurie bėga. Kurių net nereikia karas. Tai, nu, nėra pateisinama, bet tie kiti žmonės, kuriuos paliečia, tai aš juos palaikau. Ne! Ekonominių nepalaikom, karinius palaikom. Kariniai buvo ir mūsų seneliai. Tai va, ekonominių nepalaikom. Tai jeigu juos išmokti gerai filtruoti, tai būtų labai gerai ir naudinga. Jūs manot, kad jų mums nereikia? O jūs kaip? Kad jų nereikia, bet jie plūsta. Juos reikia neįleisti į Europą. Aha, jų nereikia. Ta prasme, jų nereikia. Jie nori kažko geresnio. Nelabai, aš pati tai nelabai norėčiau. Asmeniškai. Čia mano tik nuomonė. Aš šiaip jų nepalaikau, man ypač kai esu pasiklausęs tokių įvykių, kai plūsta iš vienos valstybės į kitą visą kitą. Bet dabar svarbu ir spręsti tą klausimą, geriau iškelti, ką daryti Sirijoje pačioje arba tose šalyse, iš kur bėga, kur negerai gyventi. Tai reikia nepriimti, tegu išsikovoja, tegu tvarkosi savo šalyse, kad ten būtų gera ekonomika. Ir ta pati Europos Sąjunga gali padėti jų šalyse, kad jie susitvarkytų, bet ne juos čia priimti. Taip, nes kai važiuoja iš, tarkim, iš Azijos valstybių, iš Afrikos į Europą, ar iš Europos į Europą, kur turėjau geras sąlygas, bet atvažiavau geresnį gerimą, aišku, nu čia vis tik nepatenkėtų, važiuoja toliau. Taip. Man kažkaip nepriimtų, nu taip. Jau jeigu gyveni valstybė, tai gyveni. Jie nori. Thank you.